Rusijos krizę mes pamiršom gal jau 15 metų vidury, nes pienas yra toks produktas, kurio negali sandėliuoti ir labai greitai reikia viską pagaminus parduoti. Tai 15-16 metai buvo problematiški dėl krizės, pasaulinės pieno pramonės krizės, kuri baigėsi praktiškai tik tai 16 metų vasaros pabaigoje. Vasaros pabaigoje. Ir baigėsi labai greitai. Tai darė didesnį poveikį negu Rusijos. Jo, tai Rusijos efektas baigėsi kažkur ties 15 metų viduriu. Pardavimų kiekiam nustojo aukti sandėlių likučiai ir visa kita. Tai 15 metų pabaigoje atsigavo stipriai paklausa produktam, pradėjo kilti kainos ir išeinant iš to aš galiu drąsiai prognozuoti labai lengvą apyvartų augimų klausimų. Pirmą 17 metų pusmetį, nieko nedarant, parduodant tą patį kiekį, gausi 20% apyvartos augimą ir jeigu neįsigilinsi, tai atrodys viskas labai gerai. Bet problema yra tame, kad per krizę Lietuvoje, kaip ir viso Europos, sumažėjo pieno gamyba, Lietuvoje apie metinis mažėjimas buvo apie 2%, Latvijoje beveik pastabilus ir Estijoje 10%, tai yra zonos, iš kurios mes perkam žaliavinį pieną, iš kurios galim pagaminti produktą. Ir jo negalėjai iš toliau atsivežti, nes jau čia yra riba ekonomiškai. Tai žaliavos kiekis, iš kurios tu gali pagaminti produkciją, realiai regione sumažėja. Tai konkurencija dėl žaliavos, o gamintojų ne, nieks nebankrutavo, visi įsilaikė. Tai konkurencija dėl žaliavos didės, tai atsiguls į sąnaudas didesnės ir darys mažesnius pelnus. Iš kitos pusės konkurencija ryšium su Lidlo atėjimu padidėjo mažmeniniai rinkoje. Mums tai pasijautė mažesniais pelnais tenai, nes tinklai dar, jie niekada mūsų negailėjo, bet dar labiau pradėjo žiūrėti ne vien dėl, kada tau yra gerai, tai tu vis tiek spaudi iš principo, o kada yra blogai, tai spaudi ir iš principo, ir iš reikalo. Taip, ačiū. Tai 17 metam toks iššūkis ir dar vienas iššūkis iš tikrųjų, kas palies iš mūsų įmonės, tai algų didėjimas iš tikrųjų. Mūsų algų didamoji dalis jau yra visai, nors ir algos lyginus su Europos Sąjunga yra žymiai mažesnės, bet algų didamoji dalis savikaino yra atitinkanti jau pasaulinį lygį vien dėl to, kad yra dar mažesnės investicijos negu ypač Europos, Šiaurės Europos šalyse. Ir tai irgi yra mažins mūsų konkurencingumą užsienio rinkose, kas yra vis tiek pagrindas Lietuvos pieno pramonės. Vienas geras dalykas iš to išeinant viso, kad kaino žemdirbiams dabar yra tikrai labai didelės, kaip palyginimas žemdirbys už tą patį litrą pieno, kurį kainą gaudam birželį, lyginant su dabar, yra plus 78%. Už tą patį darbą. Tai mes tikimėms, kad dar keli mėnesiai žemdirbiai pradės investuoti į karvių bandas ir viską. Aš kiek žinau, bankai į žemės ūkį žiūri taip palankiai ir juos finansuoja, nes nežinau nei vieno pieno pramonės ūkio bankrutavusio net per labai gilią krizę. Tai čia va, didžiausia viltis ir stabiliausias, kaip sakyti, mums svarbiausias grandis mūsų biznės. Rusija vis tiek reikėjo ko nors pakeisti, tai pagrindinė rinka tai yra Europos Sąjunga. Mūsų įmoniai tai yra Italija, Olandija. Italija? Pagrindinė rinka, pusė produkcijos mes parduodame į Italiją. Melagintį Italiją, ne? Kas patys daro parmezaną? Jo, mes darom. Aš galiu taip beveik garantuoti, kad jeigu jūs veisit viešėdami Italijoje į tris kavinės ir ten sūrį, jums atnešiu sutarkuotą, tai bent vieno iš jų vis mūsų sūris. Arba geriausio atveju sumaišyta su tikru parmezanu. Nedidelė dalim. O Rusija pagrinde pavyko pakeisti tolimųjų rytų šalių rinkomis
ir arabų šalių rinkomis. Tai o iš tolimųjų šalių, ne Kinija, kaip čia visi laukia ir ten yra daug problemų ir dar labai didelis klausimas, bet Pietų Korėja, Indonezija, Filipinai, biški Japonija. O Jungtinės valstijos? Jungtinės valstijos. Perspektyviausia rinka dabar Jungtinės valstijos. Trumpos sūris Amerikoje pusė pirkėjų. Tas yra Jungtinės Amerikos valstijos, iš tikrųjų ta krizė, jinai užsitėsė ilgiau negu Europoje, ta prasme, ir ten buvo nepalankios kainos, bet mus gelbėjo dolerio, nu, kaip sakyt, stiprumas, tai tas, nu, buvo visai sustoję, dabar po biškį grįžta.